Turbūt kiekvienas yra susimąstęs apie asmeninį tobulėjimą. Pats tobulėjimas yra veiklos, kurios vysto žmogaus galimybės ir potencialą bei gerina gyvenimo kokybę. Šis bendrinis apibrėžimas yra puikus tuo, jog jis nepriboja mūsų suvokimo ties tam tikrais įsitikinimais. Pavyzdžiui, jeigu nori tobulėti, būtinai reikalingas formalus mokymasis. Tobulėjimas visų pirma yra susijęs su veikimu. Ką tai reiškia? Tau reikia veikti, žengti žingsnį ir kažką daryti. Tai plečia tavo galimybės bei potencialą. Kaip yra teigęs Indijos tautinio išsivadavimo judėjimo lyderis Mahatma Gandhi, būkite pokyčiai, kuriuos norite pamatyti pasaulyje. Kas domisi taip pat asmeniniu tobulėjimu, gali perskaityti, aš rekomenduočiau, kaip įsigyti draugų ir daryti įtaką žmonėms. Tai viena iš tokių puikiausių knygų.